Sveiki, aš esu Evelina, Interjeras LT kūrėja ir interjero dizainerė ir šiandienos tema yra laisvai pastatoma vonia. Kodėl nusprendžiau apie ją šnekėti? Dėl to, kad dabar ypač populiarėja tokio tipo vonios ir nėra su jomis viskas jau taip paprasta, reikėtų apgalvoti tam tikrus dalykus, tai vat būtent visus juos ir noriu čia papasakoti. Ir iš tikrųjų, kai kurių dalykų net nežinau, net nesusimašiau apie tai, kadangi pati tokios vonios neturiu, bet ši visa diskusija apie laisvai pastatomas vonias prasidėjo mano Instagram profilyje. Tai tenai tikrai nemažai buvo atsakymų, patirčių ir straipsnį iš tų patirčių parašiau ir iš savo įžvalgų. Tai tiesiog noriu dabar padaryti ir video formatu visą šią informaciją, kurie nepatinka skaityti. Tai ką reikėtų apgalvoti prieš renkantis laisvai pastatomą vonią? Tai pirmas dalykas yra užimama vieta. Na, tikriausiai pastebėjote, kad laisvai pastatomos vonios yra ganėtinai didelės, tad natūraliai joms pastatyti reikalingas didesnis plotas. Tai kažkokiam standartiniam mažos kvadratūros bute, vonios kambaryje greičiausiai tokia vonia netilps, nes kaip sakau, ir matmenis jų didesni. Ir šiaip reikėtų palikti tokį pagarbų atstumą aplink tą vonę, kad ir ji atrodytų taip didingiau ir jos tas grožis atsiskleistų ir kad tiesiog iš praktinės pusės būtų galima lengviau prieiti, pavalyti, pašluostyti ir panašiai. Taip pat viena sekėja rašė tokį kuriozinį atvejį, kad buvo labai patenkinta, kad dar nesusimontavo durų, kadangi būtų tada niekaip netilpę įnešti vonę pro tas duris. Tai va, atkreipkite netgi dėmesį tokius dalykus. Tai sekantis dalykas būtų valymas. Čia yra ir blogoji pusė, ir geroji pusė. Aš iš tikrųjų visą laiką buvau nusiteikusi ganėtinai neigiamai prieš būtent laisvai pastatomas vonias, nes man atrodė, kad ten yra tikrai žymiai daugiau valymo. Tiksliau, sunkiau prieiti prie kraštų, nes ta vonia nebūna tokia išgaubta dažniausiai ir tenais už jos lieka tokios laisvos vietos ir jeigu labai maži atstumai tarp sienų, tai tiesiog labai sunku prie jų prieiti. Tai kaip ir yra tiesos tame, tikrai nemaža dalis moterų patvirtino, kad sunkiau šiek tiek yra valyti, bet ten nėra kažkokios problemos, kurioms ar skudurą užkišti, ar dar kažką, tai tiesiog įsivertinkite tai, kad gali būti šiek tiek sudėtingiau, va būtent grindis pavalyti. O kalbant apie pačios vonios valymą, tai čia netgi yra pliusas laisvai pastatomam voniom, kadangi jos yra plonų briaunų ir ant tos vonios jau niekas nebepasideda, ji nesiglaudžia taip prie vonios kaip ta standart, prie sienos kaip ta standartinė vonia. Tai tiesiog pačios vonios valymas yra žymiai paprastesnis, ten tiesiog ar tai su dušo srove praplauti, ar tai su kažkokia šluoste prašluostyti tas briaunas ir tiek. O jeigu atlygintume su standartinė voneta, kuri prie sienos statoma ir leidžiama, tai tiesiog vat ir esat tikrai pastebėję ir tie krašteliai jau ir papelyje ir tada ir pačias plyteles jau reikia dažniau valyti. Na, tiesiog daugiau darbo va šioje vietoje būna su standartinė vonia. Trečias dalykas būtų maišytuvai. Tai laisvai pastatomoms vonioms dažniausiai renkamasi yra sieniniai maišytuvai ir būtent patinkiniai, nes tiesiog jie dailiau atrodo. Bet galima rinktis ir iš grindų, ant grindų pastatomą maišytuvą, tik tais, aišku, jis ir brangiau kainuos ir jo pajungimas bus sudėtingesnis, ten jau reikės iš anksto nusimatyti tam ir vietą ir paruošti viską, tai tiesiog bute to padaryti greičiausiai neišeis, nes tikriausiai reikėtų kelti grindis, o to daryti nesinori. Tai va, tai nebent statė tas namą ar gyventa name, kotedže ir galite iš anksto tam pasidaryti vietą, tada grindinis maištuvas tikrai visai geras dalykas, bet vėlgi tai yra papildomas aukštas daiktas, kurį reikėtų valyti. Dar galimas variantas maišytuvus ir visą dušo sistemą montuoti į vonios kraštą, bet deja laisvai pastatomam voniom
kad tai būtų galima padaryti, pasirinkimas yra tikrai labai labai mažas. Sekantis dalykas būtų atkreipti dėmesį, ar pavyks surinkti ant grindų stovinti vandenį. Ar pavyks padaryti patogų, funkcionalų nubėgimą į lataką ar į trapą. Į dabar ypač populiaru yra šalia vonios statyti dušo zoną ir tik tais tada statyti vonios, tą dušo senelę. Bet tada vonia, visa ta vonios zona labai labai apsitaško. Ir gali būti, kad ten tas vanduo stovės kažkur ten vonios kampe, jeigu nepadarytas normalus nubėgimas. Jeigu turite tokią vonę ir ypač jeigu šalia dar yra dušo kabina, tai parašykite komentaruose, ar jūs susidurėt su kažkokia vandens surinkimo problema ir kur pas jūs yra padarytas latakas ar trapas. Tada vonios reikmenų vieta. Čia jokių problemų nėra, nors ir nėra kaip pastatyti ant vonios ten tų buteliukų, bet ir nereikia. Tai galima tam panaudoti sienoje padarytas nišas, galima ant vonios specialius tokius padėklus pasidėti, labai gražiai atrodo, galima šalia vonios pasidėti kažkokį staliuką, suoliuką, kėdutę, dar kažką ir tiesiog labai ir gražiai atrodo, labai instagramiškai, pinterestiškai ir tikrai, žodžiu, manau, su tom priemonėm vonios, kur jas pasidėti, problemų tikrai nėra. Tada kaina, žinoma. Tai jeigu jūs ieškote kažkokio ekonominio vonios įrengimo varianto, tai tikrai nesvarstykite laisvai pastatomos vonios, nes ir pačios vonios kaip po daikto kaina yra tikrai žymiai, žymiai didesnė ir jeigu dar grindinimai šituvą pirksite irgi jisai brangus dalykas, tai tiesiog turėkite omeny, kad kainuos tikrai brangiau nei standartinė vonia. Taip pat dar sulaukiu atsiliepimų apie medžiagą, kad akmens masės laisvai pastatomos vonios labai, nu nelabai, bet ganėtinai gerai įgeria purvą, tai labiau matosi, reikia dažniau valyti. Tai va toks niuansas būtų. Tada forma. Apie ją irgi nepagalvojau, kad dar taip gali būti, kad vienos vonios yra labai patogios gulėjimui, o kitos vonios patogios tiesiog sėdėjimui, nes ten kažkaip dugnas yra matyti išformuotas kitaip, tai tiesiog jeigu turite galimybę ar kažkokiam salone pagulėti, aišku, ne vandenį su rūbais, tiesiog bent jau įlipti ją ir pasižiūrėti, ar jums bus patogu atsigulti, ar kaip jūs ten mėgstate praustis ir gulėti. Tai vat, pasibandykite fiziškai, jeigu tik tai išeina. Na ir tiek, man atrodo, visus niuansus paminėjau. Tai laukčiau dar tada ir jūsų patirčių, tie, kurie žiūrite, kas turite laisvai pastatomą vonę, ar esate patenkinti, gal kažkokių minusų matote, gal kaip tik kažkokį labai didelį pliusą matote, galite patvirtinti kažką, ką kalbėjau, ar paneigti. Tai labai įdomu būtų jūsų patirtis, nes tikrai jau šitas laisvai pastatomas vonas dabar labai labai ant bangos. Ir labai linkėčiau nesusižavėti tais pinterestiškais paveiksliukais, nes na, tikrai, pripažinkim, gražiai atrodo, bet ir įsivertinkite viską, ką vat aš kalbėjau, ir kainą, ir vietos aspektus, ir visus kitus, ir tik tais tada jau pirkite tą vonią. Tai tikiuosi, kad šis video jums buvo įdomus ir naudingas, ypač tiem, kurie dar svarstote pirkti tokią vonią. Ir jeigu patiko, jeigu radite naudos, būtinai paspauskite laiką, jeigu dar neprenumeruojate, tai tai padarykite, nes tikrai žadu dar daug kelti naudingo turinio. Tai kol kas tiek, susitiksime kitą kartą. Iki!